Jei gyventumėt bibliniais laikais, žiloje senovėje, greičiausiai tektų gyventi karaliaus valdžioje. Daugelis senų laikų karalių tvirtindavo esą dievai, net taip ir pasivadindavo dievo atvaizdų žemėje, kas reiškia, jog turi valdžią žmonėms nurodinėti, ką daryti. Be to, jie nustatydavo, kas gerai ir kas blogai. Tie karaliai neretai pageidaudavo pagal savo pavidalą iškaltų statulų, kurios hebrajiškai buvo vadinamos celem. Dažniausiai ta žodis verčiamas kaip stabas arba atvaizdas. O štai Izraelyje į karalių nebūdavo žiūrima kaip į dievą. Izraelitams net ir paties dievo atvaizdus buvo uždrausta darytis. Grina tiesa. Labai nebūdinga tam laikotarpiui ir tai kultūrai. Idėja tvirtai įsišaknyjusi Izraelio tikėjime, kad dievo kūrėjo nevalia sumenkinti iki kokio nors sukurto daikto. Tačiau yra ir kita priežastis. Žmonėms nevalia darytis dievo atvaizdų dar ir todėl, kad dievas jau padarė savo atvaizdą. Kada jis tą padarė? Grįžkime į patį pirmą Biblijos puslapį. Pirmas asmuo, kurį ten sutinkame, yra Dievas. Tai jis turi valdžią visai kūrinijai. Jis prabyla ir kūrinyje paklūsta. Jisai sprendžia, kas yra gerai, o kas negerai. Kitaip tariant, jis vienas yra karalius. Vėliau mūsų laukia staigmena. Paaiškėja, kad Dievo kūrybinio darbo viršūnė – žmonės. Jie ir pavadinami Dievo atvaizdu. Tai jis visiems žmonėms suteikia teisę valdyti. Tikrai taip, tą jis toliau ir pareiškia. Žmonėms jis liepia pavergti žemę ir užvaldyti ją. Taigi toji užduotis istorijoje apibūdinama tik tai kaip elitinės grupės valdovo užduotis. Pasak Biblijos, pasirodo besanti kiekvieno žmogaus pareiga. Anomis dienomis toks pareiškimas buvo iš koto verčiantis. Visi žmonės pašaukti valdyti ir dalyvauti konkrečiai jiems numatytoje veikloje. Ir kaip mes turėtume kartu valdyti? Anot pradžios knygos, tai sodininkystė. Sodininkystė? Taigi, taip valdoma žemė. Ji įdirbama, naudojami visi joje slypintys ištekliai, gėrybės padauginamos, sukuriama kas nors naujo. Pavyzdžiui, auginti maistą. Ir ne tik. Auginti galima ir šeimas, kurios plečiasi, vėliau susikuria didesnės bendruomenės, žmonės eina į darbą, rūpinasi vieni kitais, jie kuria verslą, stato miestus, užima naujas vietovės ir taip toliau. Ar nori pasakyti, kad valdymas – tai kasdieniai mūsų darbai ir kūrybinė veikla? Taip, mes vedame pasaulį tam tikrą linkme. Tokia yra žmonijai skirta dieviška ir šventa užduotis. Skamba tikrai labai gražiai. Sakyčiau, kad žmonės yra sukūrę tikrai nuostabių dalykų. Bet nepamirškime, kad mes sukuriam ir tokių dalykėlių, kurie sukelia daug kančių ir neteisybės. Tai gal sakau, mums nederėtų valdyti? Biblija ir apie tai kalba. Pradžios knygoje Dievas žmonėms duoda pasirinkimą. Jie turi nuspręsti, kaip valdys. Ar pasitelks savo valdžią kitų labui. Taip Dievas įvardyja gėrį. O gal nusisuks nuo Dievo ir susikurs savo gėrio ir blogio apibrėžimą. Gal valdžia jie pasitelks tik tai savo naudai. Pasakojimas atskleidžia, kad jie patys pasirenka nustatyti terminus. Kaip tik taip Biblija apibūdina žmonių būklę. Kartais mes sukuriame nepakartojamų nuostabių dalykų, tačiau lygiai taip pat dažnai, nepaisant geriausių ketinimų, elgiamės savanaudiškai ir sėjame pasaulyje blogį. Taigi iš mūsų pusėtini valdytojai labai jau dažnai susimaunam. Tačiau čia dar ne istorijos pabaiga. Toliau Biblijoje randame vieną reikšmingą pareiškimą. Ta dilema buvo išspręsta, kai Dievas susitapatino su žmonija ir nužengė Jėzaus pavidalu. Jis parodė, kaip iš tiesų gerai valdyti būnant žmogumi. Ir kaipgi? Jėzus valdė patarnaudamas ir siekdamas geriausio kitų labui. Jis nesibodėjo nusižeminti ir mylėjo ne tik savo bičiulius, bet ir priešus. Labai jau netipiškas būdas valdyti. Ir ne tik tai. Dar Jėzus stojo prieš visokio blogio ir mirties apraiškas, prieš tą košę, kurios priveriame prastai valdydami. Jis viską užsikrauna ant savęs. Leidžiasi to pribaigiamas. Kai Naujojo Testamento rašytojai prisimena Jėzaus prisikėlimą, prieš akis jie mato visiškai naują, šviesią ateitį visai žmonijai. Jėzus kitoks, naujas būdas būti žmogumi. Kaip tik todėl Jėzų vadino Dievo atvaizdu arba naujų žmogumi. Ir ne tik. Dar buvo tikima, kad dieviška jo gyvybė ir galia tapo prieinami ir gali gydyti bei keisti mus. Mes irgi galime turėti tokią gyvybę ir jėgą. Skamba iš tikro gražiai, bet kaip tai atrodo tikrovėje? Apaštalas Paulius sako, kad žmonės tampa pilni Jėzaus buvimo, jo artumo, jo dvasios. Jiems nestinga meilės, džiaugsmo, ramybės, kantrumo, malonumo, gerumo, dorybės, švelnumo ir susivaldymo. Jisai sako, štai nauja žmonija, kokią Dievas nori sukurti mumise. Mes tampame žmonėmis, kuriuose atkurtas Dievo atvaizdas ir pavidalas. Tokiais, kurie darys, kas skirta žmonėms. Tuo ir baigėsi Biblijos istorija, atnaujinto pasaulio paveikslu. Dievas ten sėdi soste, o jo tarnai apsupė jį.
Tačiau būtent jie valdo tą naująjį pasaulį, veda jį į dar neištirtas rytis draugė su Jėzumi kaip jų gydytojų ir dievų. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius. Ačiū, kad žiūrite šį kanalą. Kuriam šiuos filmukus, nes tikim, kad Biblija yra vienas darnus pasakojimas rodantis į Jėzų. Gilios išminties iš jo gali pasisemti ir šiuolaikinis pasaulis. Todėl kuriame įvairias serijas, vienos supažindina žiūrovus su Biblijos knygų struktūra, turiniu, temomis. Kitose nagrinėjame po vieną kurią nors biblinę temą ir žiūrime, kaip jį įsipina į bendrą pasakojimą. Pavyzdys šis filmukas, kurį ką tik matėte, planuojame parengti dar daugiau. Biblijos projektas apskritai įmanomas tik dėl jūsų paramos. Yra tokių, kurie aukoja vienkartines aukas, bet pradėjo aukti skaičius tokių, kurie paremia mus kas mėnesį. O mes darbuojamės toliau, norime, kad šie filmukai būtų prieinami nemokamai ir visiems. Dėkitės prie mūsų, užsiregistruokite mūsų svetainėje. Iš ten beje galite parsisiųsti aukštos raiškos filmukų, studijų gairės, plakatų ir panašiai. Ir viskas nemokamai. Ir tai vis remėjų dėka. Ačiū Jums.